Paklausus profesorius, ar jis nenorėtų antroje koncerto dalyje savo mokiniais ir bičiuliais gerėtis iš klausytojo pozicijos, jis atsakė, jokiais būdais tokios klaidos nedarysiu. Muzikuoti su dideliu būriu violončelininkų yra tikras ir būtinas geriausių įspūdžių malonumas. Tokia garbė man teko 2005 metais vykusiame trečiame violončelės kongrese Kobėje, Japonijoje, kur grojau tūkstančio violončelio orkestre. O prieš 5 metus Klaipėdos tarptautiniame violončelės festivalyje 100 violončelio orkestre. Iš viso muzikuoti didesniuose violončelio ansambliuose ar orkestruose man rodo teko daugiau kaip 10 kartų. Tačiau vakaro susidūrimas tikrai ne joks atsitiktinumas, juokavo profesorius. Šį vakarą profesorius Rimanto Armono sukurtas violončelio orkestras antrąją koncerto dalį pradės grieždamas Juozo Naujalio svajonę. Po šio kūrinio ištrauka iš Igorio Stravinskio itališkos siuitos, kuri neabejotinai laikoma vienu iš violončelės repertuaro perlų. Tai šmaiški, ironiška, muzikinio chaoso, kupina, baleto, bučinėlio versija, violončelė ir fortepijonui aranžuoti kompozitorius. Bendradarbiaujant su iš Dnipro, Ukrainoje kilusiu, vėliau Jungtinėse Amerikos valstijose gyvenusiu violončelininku Gregoriu Petikovskiu. Šį vakarą skambės trečia siuitos dalis arija. Šiuos du kūrinius violončelių orkestrui aranžavo profesorius Rimantas Armonas. Thank you.
Šiais metais muzikos pasaulis minėjo žymaus brazilų kompozitoriaus Heitoro Vilaloboso 135-asias metines. Ypatinga vieta autoriaus kūryboje užima jo devynios braziliškos fortepijonos, kurios šmaikščiai ir originaliai skamba braziliškų ritmų ir muzikinio folkloro samplaika su baroko kontrapunktu bei dalyvaus Johano Sebastiano Bacho stiliumi. Šį vakarą skambės pirmosios fortepijonos dalis, introdukcija ir preliudas. Vėliau po šių kūrinių toliau scenoje pietietišką temperamentą tęs ispanų violončelininko ir kompozitoriaus Pablo Casals Sardana. Sardana tai katalonų šokis, atliekamas rateliu, panašiai kaip šiandien įsidėšiusios violončelės scenoje, aukštai sukeliant sukabintas rankas. Jeigu kada jums, geroji publika, teks lankytis Barselonoje, ir jos aikštėse išvysite rateliu šokančius vietinius, nepasikūkinkite prisijungti ar bent pasigėrėti ratelėje užsukta nuotrauka. Katalonas šis šokis yra tarsi vienybės simbolis, o ir šį vakarą vienybės scenoje tikrai netrūksta. Tad jūsų dėmesio į Heitoro Vilaloboso dalis iš pirmosios Bachianos bei Pablo Casals Sardana. Thank you.
stiprių šeimos narių, senas partnerių, gausaus būrio vaikų rožėlininkų, įdomios ir spalvingos programos nebūtų jai ne profesorius Rimantas Armonas. Nuoširdžiai sveikinu su artėjančiu jubiliejumi. Gerbiamas profesoriau. Ir profesorius Rimantas.